Labadiena, čia Kauno dienos studija ir man didelė garbė bei malonumas pristatyti šios laidos svečią, aktorių Liubomirą Laucevičių. Labadiena. Sveiki, dėkui, kad apsilankėte. Ačiū, kad pakvietėt. Malonu. Jūsų vardas Liubomiras, kurį gan sunkiai ištariau, išties Lietuvoje retas. Gal žinote istoriją, kaip tėveliai nusprendė tokį duoti? Ne, nežinau tos istorijos, bet tai yra čekiškas vardas, Lenkijoje yra, Jugoslavijoje, jisai daugiau tose kraštuose. Bet žinot, ten, toj giminiai Laucevičių yra ir Kvirino vardas, irgi retas, ir dar kiti vardai, tai matyt čia, jie taip nusprendė kitokius vardus negu lietuviškus. Aš savo vaikus pavadinau lietuviškais vardais. Dvinukus. Dvinukus, taip. Andriu taip. Ir Tomą. Didelis žiaugsmas, ko gero, dvinukai, to pačiu ir vargas buvo, ar ne, auginti gastrolės tuo metu aktyviai filmavotis. Bet, žinot, kažkaip tai, kai jie užaugo, jau to vargo jau nebeprisimeni. O tuo metu, žinoma, ir laikas buvo tas toks gan sunkus, bet nieko, viskas tvarkoj. Jau ir anukai, ir anukai, ir anukas yra. Berods, ar ne? Taip, taip. Dėjai. Tai visa pilnatvė. Taip, kol kas taip. Pažinti žmogų ir vis tiek jį mylėti, tai yra laimė. Jūsų mėgstama citata Justino Marcinkevičiaus. Pasakyti lengva, ne taip paprasta padaryti, ko gero, pažint gerai žmonės, net nebejoju, per savo karjerą pažinote daug įvairių asmenybių, ir gerų, ir netokių gerų, ir išlaikyti tą meilę žmogui. Ar pavyko jums per gyvenimą? Matot, tą meilę tiesiogiai žmogui, jinai ne visada yra išlaikoma, todėl kad galbūt ir nesusidari su tais žmonėmis, kurie, reiškia, su tavim elgiasi negražiai. Bet meilė iš vis žmogui, jinai persiduoda per vaidmenis, jinai persiduoda per tą literatūrą, kurią tu turi išreikšti spektaklio metu. Ir jeigu jinai jaučiasi, jeigu jinai tavyje yra, tu ją ir parodysi. Jeigu jos nėra, tai tu gali stengtis kiek nori, jos niekas nematys. Gintaras Varnas kaip tik yra sakęs, kad apie jūsų būtent tą tikrumą, ne tik scenoje, bet ir gyvenime, vėlgi man visuomet atrodė daug, kad aktoriaus profesija sunki dėl to, kad tu turi persikūnyti į kažkokį personažą, ar ne, paskui grįžęs namo vėl atvirsti į save, ar jums tai nebuvo sunku? Sunkumas yra perimti personažo mąstymą. Matot, šiais laikais grimas jau labai nebenaudojamas, retai jisai būna naudojamas, perukai, viskas. Tai lieka aktorius, jisai atpažįstamas yra ir po spektaklio, ir prieš spektaklį. Jisai negali užsimaskuoti kabutėse kitais pašaliniais išoriniais dalykais. Tai vienintelis dalykas, kuris ir yra esminis dalykas vaidyboje, stengtis perimti personažo mąstymą. Ir jeigu tai pavyksta, o tai labai retai pavyksta man, tai tada, reiškia, yra labai gerai. Bet jeigu nepavyksta, tai tada lieki savimi. Ir tik tai, reiškia, kartoji tuos žodžius, juos įprasmini, bet to mąstymo galbūt ne visada gali išreikšti. Sakot, ne visuomet ar retai jums pavyksta persimti personažo išvaizdą, mąstymo, elgesiu. Prisiminiau filmą 84 metų Turtuolis vargšas, tai prisipažinsiu, labai nemėgau, na, ne jūsų, jūsų personažo, to šlubo pikto vokiečio ir tėvo, ir kaip tik vakar dar prieš pokalbį su jumis įsijungiau, šiek tiek pažiūrėjau atgyvinti ir, na, tikrai nuostabi jūsų vaidyba ir net visa veido kalba, ar ne, tiesiog alsavo tokią neapykantą gyvenimui, kuris neteisingai susiklosti jūsų personažui. Ir tas filmas apskritai, jisai kino teatruose nesusilaukė didelio populiarumo, paskui televizijoje išpopuliarėjo, ar ne? Ir jisai buvo statomas kaip televizijos filmas, bet jį prieš parodant per televiziją, jį buvo dar paleidę kino ekranuose. Tai tenai kažkaip tai žmonės mažai lankė, bet per televiziją jis turėjo didžiulį pasisekimą. Žinoma, čia aš esu dėkingas be galo režisieriui Arūnui Žebriūnui, kuris mane 32 metų pradedantį aktorių, kine pradedantį praktiškai, paėmė tokiam vaidmeniu, kuris už mane 20 metų vyresnis. Tenai ir darė grimą
Grimerio ir Žikauskaitė Marija Sendino, bet pati ta rizika iš režisieriaus pusės, jinai buvo tikrai, nu, jisai skaitė, kad tai pamatuota. Nežinau, jeigu žiūrovams irgi skaitė, kad jį tai yra pavykę, tai labai gražu. Labai tikrai, ačiū. Tikrai pavyko, kadangi niekuomet nepasakyčiau, kad jums ten 32 metai ir ne tik grimo pagalba, bet, atsako man, ta jūsų net veido išraiška įstrigusi, kaip tam, kas irgi labai, na, ir pasendino jūsų personažą taip. Pagal jūsų tuometinį kaip aktoriaus amžių ir tuo pačiu buvo labai įtaigu, nes, sakau, ten tiesiog spinduliuoja ir man tuomet buvo 10 metų 84-ais, tai kaip vaikui toks tėvo įvaizdis, patikėkit, paliko neišdildomą įspūdį. Ačiū. Šiaip kokie prisiminimai, nes ten visa plejada puikio aktorių vaidina. Taip, aš tai susidūriau su keletą, su savo kursiokė Nelė Savičenko, su dabar jisai televizijoje režisuoja ir aktorius Saulius Balandis. Ir žinoma, Rūta Staliliūnaitė kaunietė. Aš tada dar nedirbau Kauno teatre, aš buvau Klaipėdos teatre. Ir tada vat, mes tuose atskiruose scenose esame susitikę. Bet taip, tai žinot, filmavo ir Kaune, tarp kitko, kur įteka Neris į Nemuną, vat, kur su Valtim finale aš išplaukiu būtent čia toj vietoj. Paskui Rygoj tą gatvę. Ir, žinoma, viduje tai buvo dekoracijos Vilniuje, kino studijoje. Žebriūnas labai reiklus režisierius buvo. Žinot, kai aš atvažiavau vieną kartą Rygoj į filmavimą, man sako, šiandien jis yra nenuotaiko, jūs būkite atsargus. Nu, galvoju, tai dabar jau klius. Ir aš einu prie jo, ten turėjo gatvė mano perėjimas būti. Aš einu prie jį, jisai sėdi taip, kažką skaito, nu, pagal scenarijaus tą vietą matyti. Einu, ir jis pasisuko ir mato mane, ir jisai pamatė mane, jis pradėjo šipsuotis, ir mes puikiausiai pasišnekėjom. Jisai jau buvo gera nuotaika, aš jo nemačiau blogos nuotaikos. Jo su bloga nuotaika aš nemačiau. Jis visada buvo labai šiltas, geras ir tikslus režisierius. Nors jūsų patirtis su režisieriais įvairia pusė buvo, ar ne? Pradžia Panevėžio teatre su Juozu Miltiniu, kur, kaip suprantu, santykiai nesusiklosti, švelniai tariant. Na, matot, žinot, buvau jaunas, atėjau į studiją 16 metų. Po 2 metų aš vis tik tai buvau priimtas į aktorinę trupę Panevėžio dramos teatro. Bet paskui tenai, kada prasideda darbai, kada prasideda jau repeticijos, jisai kažkaip tai manęs, aš taip galvojau, kai jis manęs nemėgo. Ir kai jis nemėgo, jis visą laiką tokias aštres pastabas sakė, jaunam žmogui, tai žinot, yra, nu, gan visų pirma, tai kažkaip jaudinėsi, o aplinkiniai, tai girdi. Ir reiškia, kokios jie nuomonės apie mane, nors aš galvoju, aš toksai nesu. Ir va tas viskas prasidėjo matyti mano mąstyme tokie dalykai, kad pagalvojau, kad reikėtų gerai išeiti ir ieškotis kito teatro, pabandyti kitam teatre, ar iš viso aš tinku būti aktorius, nes sprendžiant iš visų tų pastabų ir iš kito tokio santykio į mane, aš pagalvojau, kad matyti aš esu nu, netinkamas. Ir esate minėjęs, kad reikėjo 10 ar ne daugiau metų, kad vėl susigražintumėte tikėjimą savimi kaip aktoriui. Taip, tai čia jau Klaipėdoj, čia režisieriaus Povilo Gaidžio dėka. Jisai visiškai kitaip repetuodavo ir kitas santykis buvo. Jisai mane ir mano žmoną priėmė jisai kaip tik rinko kursą aktoriams į Klaipėdos dramos teatrą, Klaipėdos fakultetus. Jis priėmė ir mane, ir mano žmoną, priėmė į savo kursą. Mes baigėm, gavom diplomus, priėmė į teatrą. Tada aš jau dirbau teatre, bet reikėjo dar ir baigti aukštąjį mokslą. Nes Panevėžy buvo tik tai studija, kuri nesuteikdavo aukštosios mokslo reiškia, lygio. Tai ir užtat man visiškai buvo tas labai geras periodas Klaipėdos dramos teatre,
ir jos santykis į mane. Ir jisai tikrai, aš jam esu labai dėkingas. Kaip atsidūrite Kaune, dar pakalbėsime, bet aš dar norėčiau kiek paplėtoti tą mintį būtent jauno žmogaus laužymą. Ne tik teatre gyvenime. Yra įvairių vadovų, ar ne? Ir lengvagi išlieti savo neigiamas emocijas ant žmogaus, kuris negali apsiginti, ant savo pavaldinio, ant jauno žmogaus. Laimė jūsų gyvenimą susiklostė taip, kad radote režisierius, kurie jūs suprato, priėmė ir jūsų karjera, drįstu sakyti, tikrai sėkmingai susiklostė, bet nepaslaptis alkoholizmas, savižudybės, tai irgi gali būti pasekmės tų vadovų, kurie, na, kaip pasakyti, užspaudė, sulaužė žmogų. Būna ir tokių atvejų, kada vadovas nesiskaito su žmogumi, kada jo gal ir nemėgsta arba turi kažkokių kitų siekių iš to žmogaus, bet yra dar ir atvirkštinis variantas, kada jaunas žmogus, jeigu jam pradeda sektis labai, jisai gali susirgti taip vadinamą žvaigždžių lyga ir tada jisai galvoja, kad jisai viską gali, viską supranta ir labai atsiranda daug draugų, kurie labai su juo, taip sakant, mėgsta ir galbūt ir išgerti, šiais laikais ir narkotikus pavartoti. Ir tas, žinoma, ne tai, kad apie meną, čia iš vis apie žmogišką organizmą jau reikia kalbėti, jisai yra sekinamas. O scenoj reikia didelės fizinės ir psichinės sveikatos, nes yra apkrovimas didelis, jeigu, žinoma, tas aktorius yra užimamas. Ir jeigu dar tas aktorius ne tik tai teatre vaidina, bet dar ir filmuojasi, tai tada jisai visą laiką turi, taip sakant, lakstyti ir fizinė prasme, važiuoti į filmavimus, ir grįžti iš filmavimo laiku į teatrą, į spektaklius, po spektaklio vėl važiuoti, būna naktiniai filmavimai, ryte repeticijos kažkokios, vėl. Čia yra didžiulė įtampa, kuri kitus aktorius, reiškia, verčia, jie skaito, kad atsipalaidavimas yra alkoholija. Ir nesupranta, kad tai gali būti pripratimas. O kai jau pripratimas, tada reikia daugiau, tada ambicijos iškyla ir tada, žinoma, kaip asmenybė jisai degraduoja. O kada degraduoja, pasirodo, kad jis niekam nereikalingas. Nei tų draugų, nei tos šalies. Draugai jau susirado kitus draugus. Darbe jisai nebegali vykdyti to, ką jis galėjo. Ir jį pamažu tai mažina jo krūvį, mažina jo užėmimą ir galų gale įstumia. Kiti kolegos atėję jaunesni, jie įstumia, nori, nenori, jisai gaunasi įstumtas iš kolektyvo. Matėte tokių lūžusių gyvenimų, ko gero? Keletą. Kuris jūsų karjeros etapas buvo pats intensyviausias, kaip minėjote, kai ir filmavimai, ir darbas teatre, ir visą tai reikėjo derinti? Kai perėjau į Klaipėdos dramos teatrą, turėjau apkrovimą ir teatre, ir ten jau prasidėjo pasiūlymai filmuotis. Ir iš Klaipėdos važinėjau ir į Vilnių pradžioje, paskui ėmė ir jau tuometinės Sovietinės sąjungos kino studijos. Ir tada prasidėjo labai intensyvus darbas. Laimiai pavyko šeimą išsaugoti, nes vėlgi turbūt ne vienas pavyzdys yra, kai tos gastrolės greuna šeimas. Taip, būna, bet matot, į filmavimus gali tenai greuti, jeigu jie pagrindinis herojus, jeigu yra, ir jisai eina iš kadro į kadrą, kaip sakoma, ir būna tenai, jeigu serialas daleiskim, jisai būna pusę metų, metus, tame kolektyve ir atsiranda galbūt kažkokie tai, no, kitos aistros atsiranda ir prasideda. O aš neturėjau laiko ten ilgai užsibūti niekur, todėl kad man reikėdavo atsifilmuoti keletą dienų ir aš turiu grįžti į teatrą vaidinti spektaklius, kuriuose buvo užimtas, arba pradėti darbą naujo spektaklio repeticijos. Aš neturėjau laiko tiesiog, man tai nebuvo ir pagaliau visada vyksta tokie blaškimaisi prie išgėrimų.
manęs nei kviesdavo tenai grupėse, nei aš siūliausi, nei turėjau laiko, nei jėgų. Aš būdavau nuvargęs. Taip kad užtat, gal tas? Tai bohemos gyvenimas? Ne, čia ne mano, ne mano. Aš kaip įsivaizduoju, nežinau, bet įsivaizduoju jūs su knyga, klausantį klasikinės muzikos, kažkaip taip. Ne, visko būna. Kodėl? Nebūtinai, juk čia irgi tada yra jau toks sausas žmogus, o aktorius turi daugiau pažinti įvairių dalykų, kadangi jam gali tekti vaidinti ir visai kitus personažus, kurie yra linksmi, kurie yra bohemiški, kurie yra tokie daugiau komunikabilus su kitais personažais. Tai jeigu to nebūsi toks, nematysi aplink kitus tokių žmonių, tai tada tu nežinosi, kaip tai vaidinti. Tai nereiškia, kad juos kopijuoti. Ne, reikia per save. Per save reikia visą tą permastyti ir bandyti išreikšti. Bet tai tavo turi būti išraiškos priemonės, tavo mąstymas. Plius personažo mąstymas, kaip aš jau sakiau pradžioje. Bet jums yra tekę ir mafijos vadeivas, ir oligarchus vaidinti, tai vėlgi pagal tą logiką reikia ir su tokiais žmonėms bendrauti, kad juos pažinti. Ne, matot, juk jeigu duotų man žmogžudžio vaidmenį arba vagies vaidmenį, tai ką, aš turiu tapti žmogžudžiu, tai tada jau viskas baigta su tuo, kuo tu norėjai būti visą gyvenimą. Bet ir tam yra intelektualus pažinimas, tam yra literatūra, tam yra filmai, tarp kitko užsienio filmai labai gerai parodo visus tuos mafijozus ir jų gyvenimus. Taip kad visai, jeigu tą pasižiūri, pasitikrini, pergalvoji ir tada supranti, nebūtinai visko reikia pergyventi, kad galėtum tą išreikšti. Blogiukų vaidmenis ko gero netaip ir blogai, nes kažkaip jie dažniausiai spalvingesni būna už teigiamus gerojus. Jie išrašyti geriau, kaip nekeista. Netgi, matyti, ne? Autoriai labiau, taip sakant, žino juos. Nes mato, teigiamas personažas yra siekiantis vien tik tai vieno tikslo parodyti kitiem, kad jie neteisingai elgiasi. Ir savo pavyzdžių parodyti, kaip turėtų elgtis tikras žmogus. Tuo tarpu neigiami, jie visi nori jį sumenkinti, jie nori jį nužeminti, jie nori jį paniekinti. Ir tam reikalingos įvairios spalvos. Ir kažkodėl autoriai visada daugiau spalvų įdeda į tai. Jiems matyti artimesnė yra. Nors gyvenime geretai būna, kad žmogus būtų tik juodas arba tik baltas. Tu atspalvių labai įvairių yra įvairių, pas kiekvieną iš mūsų. Nes įvairūs santykiai yra, su įvairiais žmonėmis susitinki, tai tu gali tapti ir tokiu, ir tokiu. Ir pagaliau yra visokios situacijos gyvenime. Ir matome dabar amerikietiškose filmuose ypatingai, vėlgi retai jau pamatysi, tik tai baltą herojų, vis tiek ieškoma jau ir tų kažkokių silpnybių, ar ne, kad pilniau tą personažą atskleistų ir įsivaizduoju ir žiūrovui, ir aktoriui, ir režisieriui įdomiau su tokiu dirbti įvairiapusišku. Įdomiau, ir matot, ir žmogui, kuris žiūri, jisai gali suprasti, palaukit, jisai turi ir silpnybių, tas teigiamas herojus, bet finaliai jis vis tiek pasirodo, kad siekiamybė jo yra teisinga, reiškia ir aš, turėdamas silpnybių, galiu siekti to. Čia, kaip sakoma, pas kiekvieną iš mūsų baltas ir juodas vilkas gyvena ir kurį tu maitinsi, tas ir nugalės. Taip. Minėjote, kad neilgai palyginus užtrukdavote filmavimuose su Vietų Sąjungui, paskui Rusijai, bet dirbote tokiuose serialuose kaip Kamenskai ar Kamenskai, nežinau, kaip čia kirčiuot lietuviškai taisyklingai, Meistras ir Margarita pagal Bulgakovą, nuostabus serialas, iš tikrųjų su malonumu žiūrėjau, ten ko gero daugiau užtrukdavote. Ne, jeigu tiek Kamenskaja, tiek ir Meistrė ir Margarita, tengi nedideli mano vaidmenys. Nereikėjo ten ilgai būti. Ne, todėl kad jeigu buvo vidui, pavyzdžiui, Meistras ir Margarita, tenai kur su Pontium pilotu, ten kelios dienos buvo, nes buvo dekoracijoje viskas. O dekoracija, kaip nekeista, buvo Bulgarijoje, Sofijoje, kino studijoje. Aš klausiu, kaip čia išeina, kad važiuoti į Sofiją,
ir ten filmuotis, kai tuo tarpugi galima viskas tas padaryti čia. Sako, amerikiečiai statė kažkokį istorinį filmą ir jie paliko dekoracijas, o bulgarai pradėjo jas nuomoti. Tai sako, mums pigiau yra važiuoti tenai ir nufilmuoti, negu kad statyti savo ir daryti. Tai va, tai tenai kelios dienos praktiškai, nu gal trys, keturios, bet žinot, pirmą kartą buvo Bulgarijoje, Sofijoje, man reikėjo dar pamatyti ir miestą, taip kad ir lakstai. Kelionės viena iš jūsų aistrų. Taip. Ir man buvo šiek tiek keista viename interviu skaitant, kad jūs vardinote šalis, kurias norėtumėte aplankyti, bet ten sakėte, kad tikriausiai jau teks atidėti kitam gyvenimui. Prie ko aš vedu, na, atrodo vis tiek Rusijoje ta rinka nemaža, tarsi ir pinigai turėtų būti nemaži, tarsi ir uždarbio galimybė netokia ir prasta, ir tuo pačiu galimybė pakeliauti paskui. Matot, bet jūs neužmirškit, kad dar turi darbą, kad tu turi dirbti, kad atostogos yra tik tai Liepos mėnesį, ir Liepos mėnesį ne visur išvažiuosi, todėl kad Liepos mėnesį anksčiau buvo patys didžiausi ir filmavimai. Prasidėdavo pavasarį, baigdavosi rūdienį, kai kurie tik tai filmai būdavo ir žiemą, jeigu nusikeldavo ir veiksmas vyksta žiemą. O dar juk aš ir šeimą turiu, juk ją reikia išlaikyti, reikia vaikus ir išmokyti ir kažkaip tai jiems padėti. Į gyvenimą kažkaip išleisti, kaip taip, sakoma. Taip, užtat tie pinigai, žinokit, neusistovi. Žinau. Užtat ir visą laiką tu turi pastoviai kažką dirbti. Lietuviškose filmuose jūs retokai ir senokai bematėme, kodėl, kaip manot? Ne, čia paskutiniu metu manęs taigi buvo pradėję imti. Širdis buvo, ar ne? Širdis, paskui Melagiai, paskui Nematoma. Čia labai pas Vilių Tūrą buvo, Senas šautuvas. Kažkaip vienu metu prasidėjo kvietimas. Dabar šiuo metu sustojo, bet tai klausykit mano amžius. Juk aš negaliu vaidinti 40 mečių, kurie pagrindiniai personažai yra visose pjesėse ir daugiausiai filmuose. Tie žmonės, kurie turi, reiškia, jau amžiaus, turi patirties kažkiek, ir jie pradeda visus siekimus savo gyvenime. Tai, matot, dabar jau aš jau tik tai galiu vaidinti patirtį turintį žmogų. Arba mafijozą, kaip jūs sakėte. Kaip jums apskritai lietuviškas šių laikų kinas? Be abejo, tai nėra paprasta sakyti, nes jisai yra įvairus. Vyrauja galbūt tos pirktiniai scenarijai, romantinės komedijos, tačiau laimiai smagu, kad yra bandymų ir rimtesnį kiną statyti. Matot, daugiausiai stato, žiūriu, jaunimas. Jaunimas dar neturi tos patirties, kurią turi įgavę ir daug filmų pastatę režisieriai. Matot, filmas yra kaip iš gabaliukų sudėtas paveikslas. Jį filmuojant vieną sceną, tu nežinai, tu turi žinoti. Bet matosi, kad matyti nežino, kaip jis montuosis su kita scena, kaip bus. O tikri tie didieji režisieriai, kiek teko skaityti ir kalbėtis, jie savo vaizduotėj mato filmą, o jau paskui tik tai filmuoja. Ir tada, kai tu matai jį filmą persuktą savyje, va tada prasideda kitos problemos filmuojant, bet tu jį matai. Aš atsimenu filmą Eik ir žiūrėk, Elemas Klimovas mane filmavimo metu pasikvietė, kad aš padėčiau pagrindiniam berniukui, kurį vaidina berniukas, dabar jis aktorius yra Rusijai, tuo metu jisai buvo mokinys, kad padėčiau, pasakydamas ten vieną sakinį, o berniukas ten turėjo monologą sakyti. Ir jau liktai norėjo pradėti filmuoti, bet prie jo priejo asistentė ir kažko paklausė, a, vat, rytoj ar poryt bus filmuojama tokia scena, to ir to, reikia ar nereikia? Jisai taip nusisuko, užsidėjo ir aš matau, kai jisai filmą mato savo. Jis atsisuko, sako, nereikės. Reiškia, žmogus yra, jau jis gyvena seniai, jis filmuoja seniai.
Ne jisai to. Prasuko galvoje. Taip, filmą. Visa ta scena, kuri bus filmuojama kažkada, ir pasakė, reikės to dalyko. Reiškia, jisai jau gyvena ne tik dabartinio filmavimo metu, jis jau kelis metus gyvena, jis jau filmą nufilmavęs. Čia vyksta tik tai praktiškai užfiksavimas to, ką jis jau seniai savo galvoje turėjo. Grįžkime prie teatro ir, kaip minėjome, jūsų atvykimas į Kauną. Jonas Jurašas, Smėlio klavyrai, legendinis spektaklis, ieško aktoriaus Donelaičio vaidmenį. Mažai pažįsta to metu lietuvių aktorius, kažką nuo tai paklausė. Ir tas kažkas sako, va, yra toksai Liubomiras Laucevičius. Ir jis sako, tai ko aš iškojau. Teisingai aš tą istoriją pasakau. Istorija panaši. Panaši. Man, aš kaip tik buvau Vilniuje tuo metu, kino studijoje, ir man paskambino mano senas bičiulis, mes kartu su juo dirbom Panevėžy, o jis tuo metu kaip tik dirbo Kauno dramos teatre, kad reiškia, atvažiavęs yra Jonas Jurašas ir sako, kad tuometinis direktorius Vidmantas Dobrovolskis pasiūlė mane, kadangi mes su Vidmantu Dobrovolskiu dar ir dirbom Panevėžy. Jisai buvo direktoriaus pavaduotojas tuo metu, kai aš išėjau. Ir atseit pasiūlė jam, pasiūlė, kad paskambintų man, bet Jonui Jurašui, kaip paskui pasakė jau Marija, Aušra Marija Slauskaitė, Jurašo žmona, kad Jurašui pasiūlė mane Eimuntas Nekrošius. Reiškia, kad jeigu nori, pabandyk dar ir šitą aktorių. Ir tada mane iškvietė, bet prieš tai dar jisai siūlė, man atrodo, dar keliems aktoriams, kurie atrodo, ar negalėjo tuo metu, ar tiesiog nesutiko, ar kažkas buvo, kad jie negalėjo dirbti. Galbūt netitiko tuometinis laikas repeticijom. Ir tokiu būdu mane aš buvau iškvestas. Kaip tik tą dieną, kada aš buvau pakvistas į susitikti su režisieriumi Jonu Jurašu, jisai skaitė tą pjesę visam kolektyvui Kauno teatre. Ir perskaičius, mes jau tada rimčiau pasikalbėjom ir jis pasiūlė man pabandyti repetuoti. O kai prasidėjo repeticijos, aš tada važinėjau iš Klaipėdos į repeticijos. Po kelių repeticijų jisai skaitė, kad aš tinku tam vaidmeniui. Ir įleidote šaknis Kaune? Ir tada jau, kai prasidėjo, jau išėjo premjera, turėjo jau išeiti, tada Dobrovolskis direktorius sako, pereik į Kauną, nes kaip tik 90-ieji metai, reiškia, nepriklausomybės paskelbimas buvo. Ir jisai sako, atvažiuok čia. O jam buvo naudinga tai, kad jeigu aš dirbsiu Klaipėdoj, tai Smėlio klavyrai, geriausiu atveju bus 3-4 mėnesiai. O kai aš jau perėjau dirbti į Kauno dramos teatrą, mes į savaitę 4 vaidinom. Buvo labai populiarus spektaklis. Taip, taip. Tai buvo labai, žmonėms labai visi norėjo patekti. Ir už tai duodavo po 4 spektaklius į savaitę. Alinantis krūvis. Ne, kodėl? Tai buvo malonumas irgi. Žinokit, kai kurie spektakliai yra vaidinami su malonumu, tai nėra kančia. Yra kančia, kai nepasiseka vaidmuo, ar tu supranti, kad spektaklis yra nevykęs ir tau net gėda jame dalyvauti. Būna ir tokiu atveju. Aš turėjau keletą atvejų tokių. Eini, o čia yra kančia, kada tu supranti, kad tu nepadarėjai vaidmens. O tau vis tiek nustatytų laiku išėjo premjera ir tu turi jį vaidinti, kiek ten jį berodytų. Va čia tai yra tada kančia tikrai. Ir toks jausmas, kad meluoji, aš manau, ar taip, nerandasi. Nerandi, suprantat, nerastas vaidmuo savyje ir nebeturi laiko jo ieškoti, jau išėjo premjera ir galvoju, dieve, gal jis ilgai neis, gal žmonės kaip nors, taip sakant, ne į mane žiūrės, gal į kitus žiūrės, bet pagaliau prasidės tai, kad prasideda kiti darbai. Ir tada kažkaip tai užsimiršti. Ir prieš kiekvieną spektaklį tu jį pergalvoji, tu jį
permastai ir kažko nerandi. Nu, vat kažkas yra praleista. Repeticijų metu, nagrinėjant medžiagą ar medžiagą renkant, kažkas užkliuvo. Ir viskas, ir nesėkmė. Ir tada tu labai, tas yra labai sunku. Neklausiu, kokios tai buvo nesėkmės, nes manau, kad ne jūs norit prisiminti, nei netiška būtų režisierio atžvilgių tai minėti, tai palikime tai istorijai. Pakalbėkime apie sėkmės istorijas, tokias pavyzdžiui, kaip Rolandas Kazlas, Palata 11 metai, berods Nacionaliniam Kauno dramos teatre. Taip. Šis spektaklis. Taip. Ir populiarus, ir puikus, teko pačiam matyti, aš ne kritikas, bet iš ties patiko. Kaip su Rolandu Kazlu sekasi dirbti? Jis atvažiavo į Kauną ieškodamas salės. Salės jam parodė Egidijus Stancikas, mūsų vadovas, ir didžiąją, ir Rūtos salę, ir mažąją. O mes tada ilgoji salėje kažką repetavom, kažkoks spektaklis buvo repetuojamas, neatsimenu. Ir Rolandas, mes su jo buvom pažįstami, ir Rolandas ateina žiūrėti tos salės. Na ir jisai sako, žinai, aš ieškau salės, kur statysiu spektaklį. Sako, puiku. Žinok, sako, man šita salė idealiai tinka, nereikia jokių dekoracijų. Čia tiesiog, sako, puiku, tai tik tai ir statyk. Aš nežinau, kai jis mane užims, jis man to ir nesakė. Ir po to jau praėjus, nežinau, kažkuriam laikui, kada jis pradėjo repetuoti, man tada paskambino ir sakė, kad ar aš sutinkas būti užimtas pas jį. Tai medžiaga nuostabi. Ten, žinoma, jinai suglausta daugiau. Apsakymas yra platesnis, bet medžiaga puikiai. Mes puikiai su jie dirbam ir visi, kurie dirbo. Jokių konfliktų, jokių šitų. Nors medžiaga rimta, bet jis visada mokėdavo, taip sakant, kai jis turi įgimtą tokį humoro jausmą, kuris prajuokina visus. Ir jis taip dirbdami mes išleidom premjerą. Aš pagalvojau, kad rimta medžiaga, gal ilgai paprastai neina tokie spektakliai, kur rimta medžiaga būna. Žmonėms neįdomu, daugumai žmonių. Bet čia eina 11 metai ištisai ir greitai bus turbūt kitą metą. Po naujų metų turiu 300 spektaklis jau. Tai jisai sako, kad jau gal ir užteks. Nežinau, kaip nutars. Bet žinot, rimta medžiaga neina. Jeigu tai padaryta kokybiškai, nuo dušos, iš širdies, tai koks tai kūrinys bebūtų, jisai tikrai suras savo skaitytoją, žiūrovą ir taip toliau. Taip, bet tai retai būna, žinot. Ypač teatre rimta medžiaga padaryti ir labai sunku. Įdomiai. Bet Rolandas Kazlas turi tam gebėjimu. Taip, tikrai. Šitai įrodė tas spektaklis. Jisai dar stato Lėlės teatre tenai, bet ten jau yra didesnė salė ir tenai jau yra, jis ima, jisai neima pjesių. Čia irgi jo iš apsakymų dviejų padaryta spektaklis. Ir jis neima pjesių. Už pagrindą jisai ima autorių, kažkokį autorių ir ima apsakymą jo ir daro spektaklį. Pats jisai kūrė ir daro spektaklį. Rolandas Kazlas apskritai tapo tokio vos ne kaip simboliu, kaip nuo komercijos, ar ne, kas dabar jau kiek aprimė, bet anksčiau buvo, kad čia aktorius negali ten komerciniuose projektuose dalyvauti ir taip toliau, dabar jau likti nebe taip kategoriškai žiūrima, bet jisai visiškai atsiribojo nuo komercijos ir paniro į didįjį meną, dėl ko daugelis žiūrovų yra šitame tarpe liūdime, nes tai, ką jis darė televizijoje, irgi buvo, taip. Buvo žiūrima ir puiku, jūsų nuomonė, iš tikrųjų tas menininkas, ne apie Rolandą Kazlą kalbant, čia vėlgi už akių neapkalbinėsime, bet ar tikrai jau turi, jeigu tu esi didžiajame mene, tai jau gingdėvė jokios komercijos negali būti, ar tai yra suderinami dalykai? Žinot, pasižiūrėkime į užsienio aktorius. Robert De Niro, genialus aktorius. Jisai tokiuose komerciniuose filmuose vaidina. Kad kartais pagalvoju, nu, kam jam ar tikrai, ir reikėtų. Ar bet prašau, reiškia galima. Jisai suderina tai. Prie jo darbo neprikipsi. Bet pati medžiaga ir pats tas kažkoks filmas, jie nebeįdomus. O prie jo neprikipsi. Žiūriu, CNN kartą, junginėjau televizorių vieną kartą, čia prieš keletą metų, CNN reklama, Rolex, laikrodį reklamuoja,
Nicole Kidman. Genialiai irgi aktorė, puiki aktorė. Reklamuoja Rolexą. Tai reiškia, ten užsienyje yra matyti kitas mąstymas. Mes matyti dar nepripratę prie to, kad aktorius, jis yra aktorius, jisai turi dalyvauti visur, kur galima vaidinti kažkokį vaidmenį, jeigu jisai skaito, kad tai yra geras. Reklama tai yra kitas reikalas. Matyti tą Kidman ne dėl pinigų, jei pinigų tikrai turėtų netrūkti, bet galbūt reikėjo paremti kažką. Jiegi yra tenai, daro vien tam, kad paremti kažkokią tai organizaciją, kuri kažką tai paskui perka, daro. Čia yra įvairių formų, bet mes žiūrim tik tai, o, čia reklama dalyvavo, čia prastam filme dalyvavo, prastam spektaklį, kam, kodėl, bet yra gyvenimas, kuris galbūt visiškai jūs nežinote to žmogaus, koks tai yra jo įsipareigojimas kažkam ir jisai galbūt privalėjo tenai dalyvauti. Kitas dalykas, aktorius, jeigu jisai skaito, kad tai yra jo vaidmuo, jisai neatsako už visą spektaklį ir už visą filmą, bet jisai jame ir dalyvauja, nes jisai skaito, kad tai jam įdomu. Ir šiaip aš galvoju, jūs kaip paminėjot, kad aktoriai Holivudo, kurie uždirba na, tikrai labai daug ir ne dėl pinigų jau daug ką daro, tie patys ten, sakykime, NBA krepšininkai, kurie irgi jau tų milijonų užsidirbė, bet jie vis tiek žaidžia, treniruojasi, aukoja savo laisvalaikį ir sveikatą. Aš manau, kad žmogus su amžiumi, kiti jau ir nuo jaunystės, tai žino, kad jeigu tu nieko neveiksi, tu pats tiesiog prastai jausiesi. Vis tiek tos veiklos norisi darbo, savęs įprasminimo kažkokiu tai būdu, nesgi per darbą mes na, didelę dalim save, savo vaidmenį šioje žemėje įprasminame. Taip, realizuojam save, taip. Taip, bet mato, tai yra skaitoma, kad reikia atsirinkti, jeigu tu turi. Iš ko rinktis. Jie turi iš ko rinktis, bet... Nu, matot, gali, žinot, įvairių dalykų būna. Gali tuo metu, kada jam siūlo vaidmenį, jisai filmuojasi kitam filme, o jau turi pradėti kitas režisierius gerą filmą ir jis nebegali. Ima kitą aktorį, o jisai jau, jis praleidžia, jis nebegali būti užimtas. Nes jisai tuo metu pats yra užsiėmęs. Čia yra įvairių situacijų ir tada, o jam vėl siūlo kažką kitą, jisai turi dirbti. Jisai gal turi, kaip jeigu paminėjau Robertą De Niro, jisai pasirodo restoranų tinklą turi su kažko. Taigi reikia tai investuoti pinigus į tą savo biznį. Taip, kad jam tai yra ir kaip ir ne tik kaip savo išraiškos, reiškia filmas ar spektaklis, parodymas savo išraiškos galimybių. Bet taip pat tas lėšos, kurias jis uždirbo, jis investuoja į kažkokį dalyką arba net labdarą užsiima. Daug kas įsivaizduoja, kad aktorius yra na, nuo gimimo. Jeigu jau dievulis davė kažkokį įsimintinesnį veidą ir tu jau gali būti aktoriumi. Bet žiūrint į tos pačius Holivudo aktorius, jų filmus, Leonardo DiCaprio, jų gebėjimą persikūnyti, ko visgi reikia, kad taptum aktorium? Tikrai čia vien veido gražaus ar kažkokio įsimintino nepakanka? Yra buvo toks filmas, labai senai, aš buvau mažas, aš eidavau, mane mama vesdavosi į visus filmus, tai nes jis pati mėgo žiūrėti, tai tenai buvo užsienietiškas filmas, kuris apie aktorių, kuris vaidino Kvazimodą. Ir tenai pasakyta, kad aktoriam reikia gimti. Atleiskit, bet gimti reikia ir gerų gydytojų, ir gerų architektų, ir gerų inžinierių. Viskuo reikia gimti. Reiškia, ne vien tik tai, man atrodo, yra aplinka, kai susidaro aplinkybės. Ir ypač, jeigu turi darbą. Galėtų gimęs būti aktorium, bet tu negausi darbo. Tai ką tada daryti? Tu neįrodysi, kad tu esi geras aktorius, nes tau yra nesuteikiamos galimybės tos. Tai vat, jeigu sėkmė yra ir žmogus dirba, tai, man atrodo, gali tada kažkas ir įvykti. Sėkmė ir darbas šitą formą. Darbas esmė, jo. Nes matot, kai, bet vėlgi, turi būti pasiūla. Nešk savo šviesą ir tikėk. Lietuvos kultūros ministerijos
pats aukščiausias apdovanojimas prieš kelias dienas taip. Jums įteiktas ir aš taip apie tą frazę galvojau, nešk savo šviesą, būk savimi ir tikėk tuo, ką darai, lyg ištikimas savo idealams, ar ne? Taip, matot, žmogus, kuris siekia kažkokių tai aukštesnių idealų, aukštesnių dalykų, jisai tuo pačiu siekdamas turi daug informacijos sužinoti, ne vien sausos, jisai turi ir literatūrą, dailę, muziką, tas viskas įeina į vieną. Ir tada mes tai vadiname, ir jeigu jis dar sugeba tai išreikšti, mes tai vadiname vidinė šviesa, kurią jisai sugeba, tas žmogus, parodyti per savo darbą. Per dailę, per muziką, per šokį, per vaidybą. Ir čia tas yra esmė, visas tas vat, nešk savo šviesą. Tu turi ją visą laiką papildyti, kad jinai šviestų. Bet visa tai dar yra ir tikėk tuo. Vat, suprantat, aktorių tarpę, aš kiek žinau, jie visą laiką yra abejojantys žmonės. Ar teisingai jie pasirinko tą aktoriaus profesiją? Ar teisingai jie šiuo metu vyksta repeticijos ir ar teisingai viskas vyksta taip, kuriamas personažas. Kaip aš jau sakiau, jis nepavyksta kartais ir tu kenti nuo to. Tai vat tas visas sunkumas, tas abejojimas savimi, tai yra labai, labai sunkus dalykas ir labai toksai kartais irgi nuvaro į degradaciją žmogui. Tai vat ir tikėk tuo, kad tu turi tą vidinį užtaisą, kad tu turi tą šviesą. Ir tikėk, kad tu jį gali skleisti, ją, tą šviesą. Tai va čia yra visas dalykas. O visi apdovanojimai, jie visada gaunami jau po to, kai tu kažką padarėjai. Kaip jį skaito, kad tu kažką padarėjai. O vėl reikia gavus apdovanojimą, už kurį esi tikrai be galo dėkingas ir labai patenkintas, kad tave įvertino. Vėl reikia eiti į priekį. Tas jau viskas, tas yra gavai, bet dabar visi žiūri, nu tai tas apdovanotasis, na, ką tu čia parodysi. Ir vėl eina iš naujo viskas. Vėl visas abejonė, vėl visas tas, ar pavyks, ar tikrai, ar tai, ką darai, ar tikrai yra tavo, kad tu galėtum vėl tą parodyti save iš tos pusės, iš kurios reikalauja medžiaga. Bet žinot, aš galvoju, jūsų klausydamas, ką jūs sakote apie įdėjimą į save, ar ne? Kuo tu daugiau įdėsi į save visko, literatūros, muzikos, meno, tuo ta spingsulė vidinė bus ryškesnė ir to šviesos bus daugiau, bet tuo pačiu ir to pasitikėjimo galbūt savo jėgomis bus daugiau. Na, šitokią bandau išvesti formulę vos ne sėkmingo, ar ne, nes tos abejonės būdingos mums visiems, taip. Ne tik aktoriams. Taip. Visi mes žmonės abejojame, ar tai pasirinkome, ar tą darome, ar gerai darome. Ir visi mėgstame būti paglostyti, pagirti, nes tada tarsi prasmena kažkiek mūsų veikla. Bet va tą stuburą vidinį susiformuoti ir čia jauniems žmonėms galbūt toks kaip patarimas būtų, kad dėti save kuo daugiau tai, kas jau yra kitų patirta, išgyventa, sukurta ir taip formuoti savo asmenybę. Taip, matot, visi žmonės abejojantis yra, kol nesuranda savęs. Bet mūsų mene, aktoriaus mene, mes dar turime rodyti. Jeigu kita profesija, pavyzdžiui, gydytojas, jisai daro operacijas, ar jisai gydo, bet mes nežinome jo asmeninio gyvenimo. Mes nežinome jo pergyvenimo. Koks jis ateina daryti operacijos, gal pas jį ten yra netektis, ar atvirkščiai džiaugsmas kažkoks. Tuo tarpu aktorius, jisai matosi, suprantat, jisai matosi, jisai gali irgi nesakyti, bet iš spektaklio supranti, kad kažkas jam yra.
O jisai turi tą daryti, jisai negali. Yra, kiek žinau, vat, Panevėžy, vieno jau ir to aktoriaus amžinatilsį nebėra, bet jo mirė mama, jisai vaidino didelį vaidmenį ir jam nesakė, kol nesibaigs spektaklis, kad neįvyktų to, ko gali įvykti spektaklio metu, kai jam ateis tas jausmas, kad jis neteko brangiausio žmogaus, savo motinos. Na taip, jis senai jau nelabai išėjęs. Tai va tam ir reikalas. Suprantat, čia yra dar įvairius dalykus. Užtat ir yra tie pergyvenimai, jie į naudą mums, jie reikalingi. Jie turi būti ir kažkoks vienišumo tarpsnis. Tu turi užsidaryti kažkaip savyje. Ne patalpoje ar kur, bet savyje tu užsidaryti ir tu turi permąstyti. Visą tai, ką tu matai, skaitai, visą kitą. Čia galima krauti, bet jeigu tu nepermastai, nesupratai gilumos tų dalykų, kuriuos tu, tada bus tik tai paviršius. Jūs, kaip žinodamas, kaip tik norėjau užduoti klausimą apie vienatvę, laikiną vienatvės savizoliaciją, ar ne, nes kaip šiais laikais, greito maisto laikais visame kame, reikia surasti būdą, tą prabangą, pabūti su savimi, ar ne, pabėgti šiek tiek nuo to pasaulio užėsio. Matot, yra įsipareigojimai, tu nelabai ir pabėgsi, nes yra repeticijos ir jau nustatytas premjeros data ir valanda. Ir tu negali, taip sakant, atleiskit, aš žinot, man reikia pagalvoti, aš išvažiuoju savaitai kažkur tai jo, arba užsidarau ir to tu negali daryti. Reiškia, tu turi kažkaip tai rasti momentą kažkokį, kada tu turi susikaupti ir permastyti tos dalykus, bet vienas. Tu ar namie kažkur, ar vakare, kartais naktimis pergalvoji, ir arba repeticijos metu repetuoja kitą sceną, tu esi laisvesnis ir tu gali savo iš šoną paėjęs kažką susikaupęs permastyti, bet tas būtina. Kitaip nieko neišeis, nes jeigu tu per save neperleisi ir neapgalvosi ne tik tai vaidmens, iš vis dalykų, santykių tarp žmonių, tarp savęs ir kolegų, tarp savęs ir kitų profesijų žmonių, to tada tu nesugebėsi savęs mobilizuoti tada, kada reikia ir kam reikia. Ačiū Jums labai už šį pokalbį, sveikatos ir kūrybinės sėkmės. Ačiū. Ačiū, kad žiūrėjote. Iki pasimatymo kitoje Kauno dienos studijoje.